Iškilmingai sveikiname su jumis iš Šakių arenos, kur startuoja 2020-21 metų Karaliaus Mindaugo taurės turnyras. Šių metų Karaliaus Mindaugo taurės turnyro taškų. Geras perdavimas po krepšiu ir Vaidas Čepukaitis po Juliaus Kazakausko. Epizodų, jeigu brokas yra atsitiktinė gamybos klaida, tai čia tiesiog visas gamybos procesas yra lūžęs iš principo. Domas Šakių lydžio ekipai. Žengelis. Jo perdavimas ir čia taiklus metimas, kurį smeigia Karolis Kokoška. Atmeta kamuolį Pocevičiui, Martynas Pocevičius iki galo drąsiai ir sudėtingas. 2000 gyventojų Šakiuose ir visus lankytinus objektus čia galima apeiti per kamuolį per ketverias žaistas rungtynes. Vidutiniškai po minus pusantro naudingumo balo renka kamuolis, o tikrinčiau jaustis ir antrajame lygio minutė. Vėl bandymas žaisti baudos aikštelėje, ten daugiausiai sėkmės rado Kėdainiai pirmame kelinuke. Vytis savo pranašumą čia Šakiuose, kur Vytis žaidžia pirmasis nedraugiškas šio sezono rungtynes. Ir visas serijas laimėjo LKL klubai. Šiais metais NKL meta rimtesnį iššūkį. Pocevičius Vasiliauskui ir čia atsakomoji klaida. Laurynas Samenas. Nepažeidžia nešto kamulio taisyklės. Pirmoje rungtynių dalyje Pukelis dar kartą iš toli. Švelnus Pukelį, ar žinai? Bet po pirmųjų dviejų kelinukų Šakiuose vietos Vytis turi trijų taškų persvarą. Sėkmingai žygiuoti Karaliaus Mindaugo taurės turnyre. Jie kol kas yra pirmaujančios ekipos pozicijoje, tačiau panašas. Iš toli meta Užupis ir tą daro taikliai Vyčio kapitonas. Šiaip. Įdomi informacija, turbūt neaktuali tiem, kurie stebi šiovai. Tai šiais metais ta intriga bent jau kol kas atrodo daug, daug didesnė. Ignas Lukošius. Du taškai įvyčia Pukelis. Atmestas kamuolys, geras perdavimas ir smeigia tritaškai Laurynas Samenas. Dabar pirmą kartą susitinkantis su savo buvusiu klubu iš toli atsako. Krašta čia Kariniauskas. Arčiau krepšio, Pukelis kamuolys šiuose rungtynėse. Ir iš toli smeigia dar. Bet Pauliaus Belevičiaus tolimas metimas iš dešinio atakos kampo buvo netikslus. Kariniauskas smeigia staigų. Įveikti, o dar ir potencialiai sutriuškinti Kėdainių Nevėžį. Aurelijus Pukelis, tu turbūt juokauji. Kšištofas Lavrinovičius. Sudėtingas metimas į lentos kampą, tačiau ir to metimo jau nebeprireikė. Šakių Vyčiui 81-66.